apšmeižtų ir žudytų žmonių giminių ir artimųjų. Ir patikėjau šitą absurdišką, brutalią šmeižtų istoriją, kad aktyviai palaikiau tą pusę, kuri yra iš tikrųjų neteisė. O pamačiau aš, kad ten viskas ne taip, kaip deklaruojama tose visose televizijos pigiuose laidose. Pamačiau aš iš karto gegužės 14, dar net ir prieš ją man iškilo klausimų, kadangi gegužės 14 neturėjo ten tikslo tie žmonės, kad teismo sprendimas būtų sustabdytas, jie darė viską, kad teismo sprendimas būtų įvykdytas. Nematėme Svenskienės, kuri ragina minę priešintis teismo sprendimui. Svenskienė tada išvažiavo gydytis nuo sepsio. Vaidas Svenskus, Kučienė ir Skučas viską darė, spaudami mane, kad mes pasielgėm neteisingai, sustabdė antstolį ir spaudė mane tam vidiniam kieme, kad žmonės turi išeiti. Na, iš esmės jų tikslas buvo, kad sprendimas būtų įvykdytas. Aišku, visiems kyla klausimai, kodėl. Aš atsakysiu paprastai. Aš turiu du variantus, dar visus klausimus pats nesu atsakęs, bet vienas iš variantų tas, kad dar tada, tik praėjus po šūvių pusę metų, visa šito vaiko dresūra, visa šitas vaiko pasakas, kurios mokė jį suaugusi, buvo galima suversti ant negyvo drąsių kedžio. Šiandien jau vaikas pasakoja naujas aplinkybės. Reiškia, režisieriai šito viso spektaklio dar yra šalia vaiko. Ir jie tada atidavė, jeigu būtų 2010 gegužės 14 įvykęs teismo sprendimas, jie būtų, taip, čia reiškia savo tokią nuomonę, jie būtų nusiploję rankas, viską suvertę ant Drąsiaus, kurį jie patys slapstė, dar noriu tokį dalyką pasakyti, kur Drąsiaus slapstė Venskienė su savo aplinka, tai jai reikėtų užduoti klausimus, kodėl jis slapstė, kodėl jis buvo slapstamas po spalio 5, jeigu jisai pagal Venskienę nieko nežudė, ir kodėl tada jis pats nužudytas, jeigu jis slapstė artimieji. Žiūrint taip logiškai seka, tai Drąsiaus kedžio mirtis buvo naudinga tik tai pačiai Venskienai. O kodėl jis tuo metu tylėjo, tik jums kilo abejonių? Aš netylėjau, man kilo abejonių, bet aš neturėjau visų atsakymų į klausimus. Ir susibūrė žmonių komanda, kadangi nepasitikim, kaip dauguma lietuvių nepasitikim nei valstybės saugumo departamentų, nei generalinė prokuratūra, susibūrėm komandą žmonių, kurie iš tikrųjų ne vieną mėnesį bandėm aiškinti šitą istoriją, bendravau netgi su Jono Formanavičiaus aplinka, bendravau su Laimutės Stankūnaitės aplinka, netgi bendravau su Bendoraičio viešnamio prostitutėmis, kurios dabar jau užaugė. Informacija pasirodė labai baisi. Šita visa istorija yra absoliutų šmeištas. Žmonės buvo apšmeišti ir išžudyti, kad negalėtų apsiginti. Manau, viskas eina į pabaigą, Venskienė bando dar įgauti naują teisinę neliečiamybę, balotiruodamas į Seimą. Tačiau nemanau, kad tai išgelbės ją, manau, kad tiesa vis tiek nugalės melą. Ir tuo pačiu pasinaudodamas progą norėčiau paraginti užsienio brolius emigrantus ir seseris, kad neleiskit Venskienei pabėgti nuo atsakomybės už jos veiksmus. Neleiskit, palaikykit Seimo rinkimuose vienmandatėje Naujamiesčio dabartinę Seimo pirmininkę Degutienę, tada mes visi jau neužilgo sužinosim tiesą. Jūs pasakojate apie kaimynę, kuri ten nevadė Lietuvių žmonės dabar, kad ir jūs gali trumpai apie šitą pasakyti. Kaimynė iš tikrųjų labai laisvai buvo visada prileidžiama prie mergaitės. Jinai darė iš tikrųjų nesveikus kažkokius veiksmus, klausinėjo visą laiką apie tą pedofiliją. Tai atrodė kaip dresūra, kaip vaiko dresūra, o už metų santlodė ant galvos, tai iš visų buvo panašu į kažkokią parapsichologinę ataką, gal net kažkokią hipnozę, kuri galėjo būti daroma prieš vaiką. Aš manau, čia laiko tik klausimas, kada vaikas papasakos, kas ją visą šitą išmokė. O Venskienės, sakau, ir dabar, kai paaiškės, kad jokios pedofilijos nebuvo, kils natūralius klausimai, už ką nužudytas yra Venskienės teismo kolega Jonas Formanavičius, už ką nužudytas Vaidas Milinis, įsūnis jos buvusio teismo pirmininko. Ir Venskienė bėga į Seimą tik dėl to, nes žino, kad tie klausimai bus atrasuoti tiesiog į ją. Ar jūsų nuomonė seneliai, kedžiai seniai žinojo apie kad istoriją? Bent jau gegužės 14
kiek mano žmogiškas suvokimas leidžia suprasti, aš mačiau, kad bent jau Drąsiaus Kedžio mama Laimutė Kedienė tikrai nežinojo. Nežinojo, tėtis stengiasi visada būti nuo šaliai, pjaudavo žolytį ten. Aš manau, kad jie nežinojo. Tačiau Skučienė, Venskus ir Venskienė tikrai dalyvauja šitoje mėgusiame. Šmeištą istoriją, tėvai, tai gal iš tikrųjų ir nuoširdžiai. Čia labai įdomiai tai padaryta, kad kai kurių nuoširdumų netgi naudojamasi, kaip ir šiandien naudojamasi ir sukūrima tą partiją, tie žmonės gal ir tiki, bet aš jiem atvirai sakau, jie yra apgauti, jie yra pasiklydę žiūkai ir rūkė, žinot, ir čia Venskienai tą partiją niekam negali čia padėti Lietuvoje, kaip čia deklaruoja, o tiem žmonėm, kurie susirinkė tą partiją, jiem patiem reikia pagalbos ir čia yra kažkoks tai baisus absurdas blefas kažkoks. Aš nežinau, šitų motyvų tokių, jo, visada būna svarbus klausimas motyvas tų visų žudimų. Žinot, mes negirdėjom, pavyzdžiui, Bružaitį, irgi nepasakė motyvų, kodėl savo vaikus užmušė. Dabar čia dvi moksleivės supjaustė gabalų savo trečią draugę, motyvų irgi kol kas neaišku, žinot. Motyvus turi atsakyti teisėsauga ir manau, jinai greitų laiko atsakės, tikiu, kad prezidentė, šalies prezidentė, kuri visų pirma yra moteris, suklydo šitoje istorijoje pasirinkdama būtent tą pusę, kurią ir aš pradžioj palaikyti, tą pusę, kurią ir aš pradžioj su žmonėm palaikiau. Ir kad generalinė prokuratūra pradės pagaliau dirbti, kaip ir čia nesenai buvo deklaruojama, kad pradės gaudyti stambias žuvis, manau, kad bus greitai išaiškinta ir visų šitų šmeišto ir žudimų vykdytai ir užsakovai. Ar mes jos komandą iš esmės jau daug maž žinom. Vadinam juos ožių hunta, kai nusikaltėlių pasaulis susijungia kartu su teisėsaugininkais ir kartu daro nusikaltimus. O panas Kukriaučio, ar jums yra žinoma, kodėl stengiasi Vincienė su Venskum ir Skučienė meluoti nuolat? Išsistuoti tą istoriją. Ne, tai aš tą ir kalbu, motyvai man nėra aiškus, bet galima turbūt pažiūrėti jasmėn, reikėtų turbūt žiūrėti jas į šitos Venskienės asmeninius santykius su buvusiu teisėju amžinatilsiu Jonu Furmanavičiu, gal į santykius su Miliniu teismo pirmininku. Žinot, visokių tų žmonių yra, kad nesenai dalyvau LNK televizijos laidoj, kur Arkadijus Vinokuras pasakė tiesiai, gal čia net iš visus klausimus atsakys psichoneurologas, kuris ištirs Venskienę, aš nežinau, gal čia yra kokia liga net, nu, čia sunku paaiškinti, bet atsakymo tokio konkretaus, yra visokių versijų, bet aš jau nenorėčiau garsinti, gal jos pagarsina teisėsaugą, aš sakau, kad visa šita afera yra, kad visa šita pedofilijos istorija sukurta yra afera, aš jau žinau, teisėsaugai aišku neužtenka žinojimo, jam reikia įrodyti. Manau, tai nebeužims ir vaiko tarpo ir jeigu viskas bus gerai, tai greitai žinos ir visa Lietuva.